Laba diena. Šiandieną aš kalbėsiu apie žarnyno sveikatos testą, kuris parodo, kaip mūsų organizmas veikia, parodo, ką mes maitinamės ir kaip mes prižiūrime savo virškinimo sistemą. Na, žarnyno sveikatos testas labai svarbus tiek imuniniai sistemai, tiek virškinimui, tiek nuotaikom, tiek medžiagų apykaitai. Taip kad tai yra vienas iš svarbiausių šiandien dieną sveikatos testų, kurį siūlome pasidaryti kiekvienas namuose. Ir kaipgi jisai daromas? Taip, visų pirma, jisai įsigyjamas, tada mes keliaujam į interneto svetainę zinzinotest.com, įvedame barkodą, kurį gaunate atlikę testą. Testai yra anoniminiai, niekas nežino, kam jisai priklauso. Ir štai aš šiandien nagrinėsiu vieną iš tokių testų, kuris kažkuriam tai žmogui priklauso. Ir pagal šitą testo interpretaciją jūs taip pat galėsite suprasti, kodėl jisai jums gali būti naudingas. Ką mes matom? Mes matom vidutinį sveikatos žarnyno indeksą, ką reiškia, kad pas žmogų iš tikrųjų yra, reikėtų susirūpinti ir reikėtų imtis tam tikrų veiksmų. Tai štai šitie parametrai, kurie štai čionais yra, jie vizualizuoja netgi pagal spalvas, kad tai yra vidutinio tokio lygio žarnyno sveikatos testas, kurio reikėtų gerinti jį. Iš ko jisai yra gaunamas? Tai visų pirma, svarbiausias yra žemiau parametrai, iš kurių ir gaunami štai šitie tyrimo atsakymai. Ir visą laiką aš pradedu nuo jų, nes jie parodo svarbiausius dalykus. Ką mes matom? Mes matom, kad išmatuoti metabolitai esantis kraujyje. Kas yra metabolitai? Tai yra tam tikros dalelės, kurios susiformuoja arba žarnyno įtakai veikiant ir susiformuoja žarnyne ir pakliūna į kraujotaką, arba mūsų susiformuoja organizme veikiant būtent to žarnyno bakterijų. Visų pirma, ką reikėtų vertinti ir ką reikėtų pasižiūrėti, tai yra triptofanas. Triptofanas tai yra amino rūgštis, tam tikras baltymas, kurį organizmas gauna su maistu. Tai reiškia, štai šito veiklioji medžiaga, štai šitas metabolitas, jisai turėtų būti gaunamas su maistu. Kaipgi jo daugiau atsiranda, ar kaipgi jo mažiau atsiranda? Šiuo atveju pa žmogų nukreipimo nėra, reiškia, jisai gauna tiek, kiek reikia, bet kitiems žmonėms aš norėčiau parodyti, kurgi jo galima atrasti štai šito triptofano, šitos amino rūgšties. Ir paruošiau jum tokią skaidrę trumpą, kurią aš jums parodysiu. Štai čia jūs matote, iš kur galima gauti triptofano maisto turinčių produktų. Kalakutiena, vištiena, tie, kas esate visavalgiai, kiaušiniai, tie, kas nevalgote mėsos, lašiša, tunas, kietas sūris, varškė, vegetaram, veganam, avižos, grikiai, ankštiniai, žalios lapinės daržovės, moliūgų sėklos, riešutai, ir taip pat pienas, jogurtas ir kefyras. Tai tikrai maisto produktų yra daug ir jeigu kartais pas žmogų trūktų, reiškia, reikėtų papildyti savo racione štai šitą asortimentą. Keliaukim atgal į tyrimą. Ir tyrime mes matome dar papildomai du metabolitus. Kinureninas ir indolo tripropionų rūgštis. Pakalbėkime apie kinureniną. Kinureninas tai yra metabolitas, kuris įtakoja mūsų nervų sistemą, mūsų atsakingas už mūsų nuotaikas ir už imunitetą. Šiuo atveju pa žmogų nukrypimo nėra ir jisai įtakojamas gyvenimo būdu. Ir vienas iš svarbiausių gyvenimo būdų įtakų yra 3 įtakos, kuriomis mes galime keisti štai šitą parametrą, jeigu jisai būtų mažesnis už normą ir jį reikėtų atstatinėti. Jisai keičiamas miego kokybės gerinimu, fizinio aktyvumo didinimu ir streso reguliavimu. 3 parametrai, kurie įtakoja kinurenino organizme kiekius. Kaip įtakoti miegą? Aišku, reikia spręsti miego problemas, jeigu jos yra, reikėtų tada imtis tam tikrų veiksmų. Mažinti temperatūrą miegamajame, padaryti, kad nepakliūtų saulės spinduliai, netrukdytų, kad nebūtų triukšmo, kad būtų patogi patalynė, kad susikurtumėte miego rutiną. Taip pat mes turime stresui ir miego reguliavimui padedantį preparatą Viva šafrano ekstraktas, kuris unikaliai veikia, taip pat padeda. Ir sportas taip pat galėtų įtakoti prieš miegą ir taip pat kinureninui turi didžiulį įtaką. Ir
galėtumėt taip pagerinti savo gyvenime ir padidinti sporto, tai reiškia viso fizinio aktyvumo, miego kokybės ir streso reguliavimą. Na ir kam tikrai susidurite iššūkiai su stresu, tai vėl įvairios terapijos galimos, tas pats sportas irgi padeda, buvimas gamtoj, pasivaikščiojimas, tiesiog stengtis susikurti savo rutiną gyvenimo, kuri, jūs džiugintų, o ne priverstų stresuoti. Na, jeigu jūs turite tokį gyvenimo būdą arba tokį etapą, kur turite daug streso, tai iš tikrųjų galite pasinaudoti šafrano ekstraktu ir jisai padeda spręsti šitą klausimą, reguliuodamas hormonus. Streso hormoną, kortizolį ir nuotaikos hormonų serotonino, dopaminą. Ir jisai padeda juos subalansuoti ir tada mes gerai jaučiamės. Geriau užmiegam, geresnis dėmesys, geresnė koncentracija, geresnė nuotaika, atsiranda geresnės emocijos jūsų gyvenime, tokiu būdu galima kontroliuoti. Pirmasis, indolo tripropiono rūgštis. Tai yra metabolitas ir kaip matome, mes štai čia pas šitą žmogų yra didžiausias nuokrypis. Tai jam pagrindinis nuokrypis, ką reikėtų keisti jo gyvenimo būde, ir jisai keičiamas tik su mityba. Nėra nei vieno kito būdo, kaip galima jį pakeisti, tik mityba. Ir mityboje yra 4 pagrindiniai dalykai, dėl kurių šito metabolito būna per mažai ir tada mūsų ir virškinimo sistema keičia, ir mūsų imunitetas kenčia ir mes neturime tokios sveikatos būklės, kokios norėtumėm turėti. Ką reikėtų keisti? Visų pirma, jisai įtakojamas yra fermentuoto maisto suvartojimo kiekiu, tai reiškia viskas, kas yra rauginta, rauginti kopūstai, rauginti agurkai, kefyras, kimči, pasukos, įvairiausi rauginti dalykai, fermentuoti dalykai. Yra fermentuotų gėrimų dabar specializuotų, kurie atneša tas gerasias bakterijas, tai jo labai reikia naudoti. Pirmas. Antras, maisto tom gerosiom bakterijom, tai yra prebiotinės skaidulos. Nepaprastos skaidulos, o prebiotinės skaidulos, kurios kartu sąveikauja su bakterijom, tai yra maistas gerosiom bakterijom. Ir štai čia mes turėtumėm atkreipti didelį dėmesį į tai, kiek žmogus suvartoja skaidulų, apskaičiuoti, padidinti jo mityboje apskritai augalinio maisto suvartojimo, tai yra pilno grūdo gaminiai, šakninės daržovės, sėklos, košės įvairios, grūdai pilno grūdo, vaisiai, uogos, kad tas maisto racionas būtų tikrai gausesnis štai šitų maisto produktų ir taip pat specializuota papildomai naudoti prebiotinės skaidulas, kad pasiekti reikiamą kiekį. Moksliniais tyrimais nurodyta, kad ir nustatyta, kad pasiekus per parą daugiau negu 20 gramų skaidulų suvartojimą, mes jau gauname gerus rezultatus, mes jau gauname gerą pasikeitimą savo virškinimo sistemos, imuninės sistemos. O mokslas, Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja 30 gramų skaidulų gauti kiekvieną dieną. Tai tam mes turim specializuotą preparatą, vadinamą zinobiotik, tai yra iš skirtingų daržovių, iš vaisių išimtos prebiotinės skaidulos ir jos susimaišai su vandenuku, bet kaip yra šiandieną, ir tiesiog išgeri savo dienos dozę to, ko tau trūksta gauti su maistu. Tokiu būdu mes papildom skaidulinės medžiagas. Ir tada pagerėja indolo tripropiono rūgšties šitas parametras. Jisai sumažėja tas nuokrypis. Tai antra veiklioji medžiaga, tai fermentuoti produktai, prebiotinės skaidulos, trečias, omega-3 riebalų rūgštis. Jos taip pat reguliuoja tam tikrų bakterijų grupių mūsų žarnyne balansą, tai yra bakteroidėtės ir firmikutės, tokios grupės dvi. Ir jos turi labai didžiulę įtaką imuniniai sistemai. Tai štai omega-3 kiekį suvartoti reikia tiek, kiek trūksta. Mes turime kitą tyrimą, kuris parodo tiksliai, kiek reikėtų suvartoti. Ir šita veiklioji medžiaga taip pat turi būti gaunama kasdien. Na ir paskutiniai antioksidantai. Tai yra įvairūs antioksidantai, tai vasaros metu mes galbūt ir galim gauti su daržovėm, su vaisiais, uogomis, jų naudojam daugiau, kad kiekvieną dieną, nuo visus kitus 9 mėnesius, kai mes gauname parduotuvėse netokios aukštos kokybės produktus, tiesiog reikėtų papildomai naudoti antioksidantus.
Vitaminai, mineralai, antioksidantai iš įvairių ekstraktų, žolelių, iš įvairių vaisių ekstraktai, jie duoda, prieskonių ekstraktai, jie duoda tikrai geras sprendimus. Na, o čia mes turime preparatą vadinamą Extend, kuris taip pat gali padėti išspręsti šitų antioksidantų kiekį. Taip kad šitam žmogui pagrindinis iššūkis yra jo mityba ir reikėtų ją būtent įtakoti, gerinant ir didinant fermentuotų gėrimų, didinant prebiotinių skaidulų, omega-3 ir antioksidantų kiekį savo gyvenime. Ir padidinus juos iki normos, po 4 mėnesių rekomenduotina pasidaryti pakartotinį tyrimą ir tikėtina, kad štai šitie išvestiniai parametrai taip pat jie atspindės jūsų suvartotus maistinių medžiagų trūkumus ir jūsų imuninės sistemos atsakas jisai pagerės. Ir jūsų žarnynos veiksmingumas taip pat pagerės. Tai kad štai, ką mes matome apie šitus produktus ir apie šitą tyrimą, atsiprašau, ir naudojant šitus produktus galima šitą tyrimą pagerinti. Taip kad sveikatos ir sėkmės jums ateityje. Ačiū už dėmesį, iki.